Įdomu, jūs esate tas žmogus, kuris prieš 3 metus paviešinote Pravieniškėse vykstančios jūros šventės vaizdus. Ir buvot kurį laiką saugomas, tų pačių metų pabaigoje išėjot į laisvę. Taip. Niktinai buvo pavėsęs, bet ir vėl esam čia, Pravieniškėse. Kodėl? Čia atvykau dabar, tai neblaivus vairavau. Tai gavau 1,5 metų bausmę atliekant atviroj kolonijoje. Bet buvo mano neužbaigtas, kur buvau liktinai paleistas, tai dasidėjo tas galiukas. Atvažiavau, aišku, čia tai kaip į atvirą koloniją, tam 1,5 metų. Bet čia įstaiga prašė teismų, čia bendrint tas bausmės apibendrino, bet vis tiek man tie 1,5 metų turėjo būti atviroji, bet aš ten nebuvau nei vienos dienos. Jums tiesiog subendrino bendrą bausmę, tą, kurią buvot neatlikęs? Jo, ir kurią gavau dar naują. Tai kiek dabar dar liko jums iki išėjimo? 2 metai ir 9 mėnesiai. Taip, bet čia taip nutiko, išeidamas į laisvę, vis tiek kritinai paleistas, žinojot, kad negalima apskritai dalykų daryti, nusižengti. Nu, aš išėjau liktinai, aš daug įsinešiau, 2 metus ir 10 mėnesių. O praėjus 2 metam žuvo mano brolis. Ir nežinau, kodėl aš negerdau iš vis, bet išgėriau ir važiavau iki kapų brolio. Ir nenuvažiavau. Sustabdė policija kiek? Ne, nesustabdė manęs. Aš padariau dar įvykį didelį, bet nieko nesužalau, nieko neužkliudžiau, tik save. 24 dienas komai pragulėjau. 1,5 metų iš vis nevaikščiau, aš dabar nesinai vaikščiot pradės. O kraujo serume 2,66 promilės. Daug, čia jau labai daug. Paskutinis pasnigimas buvo ir aš kažkaip ant jo pataikiau. Autostradoje atrodo, gali važiuot, bet greitis paskutinis buvo fiksuotas 2,52. 2,52? Taip. Čia sausio 30 dieną, labai greitai. Nu, žino, kaip jau išėjau po 10 metų nelaisvės, tos mašinos visos lekia, visos gerai atrodo. Nu, dabar galbūt šiek tiek ir atrodo jokingai, bet iš tikrųjų tai žiauru. Spėjau, kad tai nebuvo vienintelis kartas ir tas greitis turbūt ne kartą toks ir buvo. Tik tai... Ne, už greitį ne. Pas mane 19 metų stažas. Tai už greitį aš gal 2 kartus kokius nusibaudęs, bet ir tai ten mieste tau tokį. Nu. Ir kaip tas gyvenimas laisvėje apskritai vyko, gal galite papasakoti? Nes, nu, kaip po tiek metų išėjus, iš tikrųjų, aš susitokiau 2 kartą dar bausmę atlikinėdamas. Išėjau, vaikai užaugė, žmona mano, kur susitokiau 2 santukoje. Nu, kažkaip visko nori, viskas įdomu, nes viskas iš vis kitaip. Tu kaip nuo to seno išeini, atrodo paprasta, bet nėra taip paprasta. Iš tikrųjų labai paprasta. Kas liečia tokius dalykus, kaip sako, kad žmonės išeina iš įstaigų, iš kalinimo įstaigų ir problemų su darbu, čia nesąmonė tikra. Niekada nebuvo problemų su darbu, aš visą laiką pradirbau. Tik dirbti reikia norėti. Kas nori, nesvarbu, koks darbas. Iš pradžių veiklas vykdžiau, paskui kasininkų darbą. Ko tik tai nori, tu eik ir dirbk, tik dirbk tą turi. Noro, jeigu tu turi, tada gali dirbti, o jeigu noro nėra, tai... O iš vis po tiek laiko pasakyti, kad pataisos namai, aš tokio pavadinimo nenorėčiau sakyti. Tai va, tai pakalbėkime apie tai. Labiau tiktų pagadinimo namai. Nes pataisos, tai čia aš nematau pataisos visiškai. Nu, bet jūs atsiuntė atgal taisyti? Nu, atsiuntė taisyti, bet kažkaip mes per kiek aš jau nuo sausio 13, tai čia tik pagadinimą matom, nepataisimą. Aišku, čia to nepaneigsi, tos mostis, viskas ten tie tokie, viskas kirstami, bet niekas nesibaigia. Atrodo, čia zona kitokia, bet ne. Iš visų va, kur buvau zonų, tai... Aš manau, Alytui buvo geriausiai. Kodėl? Kaip tik sako, Alytus vienas... Nu, aš vadinamam Mozė tam buvau. Ten tvarkingai publika gyvena, ten nėra jokių ten nesąmonių, kas koks, kas anoks. Tiesiog gyvena žmonės, numetose žmonės, gyvena žmonės. O paskui iš ten mane pervežė irgi dėl saugumo vežė į Šiaulius. Nu, turbūt iš įstaigų Alytus ir Šiauliai tai buvo geriausiai. Apie Pravieniškės tai... Jūs saugojo, kaip minėjau, dėl tų Pravieniškių jūros šventės 10 vaizdų.
Taip. Ir dabar jūs sugrįžot atgal ir tie vaizdai jūs vėl pasivijo? Jo, jie mane pasivijo. Ir greitai jie čia pasivijo. Aš sakau, čia kaip atvykau, tai aš turėjau pusę metų į atvirą. Nu, ten viskas turko, iš atviros tu važinėki, darbus tu daryk, kas tau reikia. O kaip manęs ten neperkelė, iš kart įmėte čia į būrę, tai po 2 dienų problemos prasidėjo. Ne mano problemos. Ir dabar laiko mane kameriniam režime. Nu, iš vis čia. Bet kameriniam geriau galbūt, nu, mažiau pagundų? Nežinau, nu. Tiek tik tai, kad tu, nu, visą laiką uždarytas, kaip kalėjimas, nu, grinai kalėjimas. Bet tai turit galimybę ten porą valandų išeiti į lauką, į kiemelį, sienom kiemelis, mažiukas, va toks kaip čia, tokio, tokio dydžio kiemelis. O per savaitę 2 kartai galima į aikštynus po valandą. Krepšinio aikštelę arba valandą į futbolo aikštelę. Ir viskas. Jeigu būtumėt kitos, kitokiomis sąlygomis, tai kas būtų tada? Čia dar viena problema, aišku, čia mano ta problema, tai vana ir vejasi, manęs nepasibaigė. Aš parašiau į darbą, negalim irgi dėl saugumo į darbą. Ką reiškia dėl saugumo? Nu čia, va, kaip sakau, buvo įvykęs tas incidentas, kaip mane čia pakėlė, mane į kamerinį iš karto permetė. Tai kad darbe vėl nebūtų jokių incidentų, nes vėl sueina visi daug krūvą nuteistųjų, tai nėra galimybės. O jūs sėdėt keliese? 3 dabar. 3. Čia nedidelės tos kameros, 4-vietės, 3-vietės, 2-vietės. Bet iš kur jūs žinot, kad jums kažkas dvesia, ar dar kažką tiesiogiai sulaukėt kažkokių? Tai pabendraujam. Čia bendrauti. Tai papasakokit, kas jums čia daros? Per langus bendrauji. Nu, tai sakau, čia už tuos paskutinius, aišku, čia visi vardina tai Delfi, nu tai čia Delfi ir buvo, nu tai čia nieko paprastaus. Sako, kad tu galvoji, Delfi žmogus buvai. Nereikia toli bėgti kalinius. Vat žinot, kas šlikščiausia, kad nereikia bėgti kalinius. Kada įstaigoj su pareigūnais bendravau ir neprižiūrėtojai su pareigūnais, kurie jau pareigą savo eina. Ir atsisėdęs pareigūnas sako, kad tu įsivaizdavai pakėlęs vėliavą lakstėjai, o dabar tu pasiekmių negausi. Nu, kaip pareigūnai jau taip šneka, tai man tada nesupranti, kur tau geriau. Nėra kažkokių tai blogybių ar paslapčių. Buvo dalykai, kurie jie buvo ir jų niekas nepaneiks, taip jie buvo. Nu. O kad jų dabar nėra ar jie yra, nu, ne man tą spręsti ar ne man tvarkyti. Grasinimų tiesiog nesulaukėt? Dabar paskutiniu metu tai ne. Paskutiniu metu tai ne. Pačioje pradžioje tai ne? Pradžioje tai. Jo, pradžioje tai čia visokių. Visokių. Bet gerai, įsivaizduokim, jūs perkeltų į bendras tas gyvenamasias patalpas. Jūs manot, kad kažkas vyktų? O nežinau. Aš tai nesu kažkoks konfliktinis, kad einu konfliktų ieškoti, bet man tai nu koks skirtumas. Buvo. Blogiausiai, kad žmonės tą šneka, kurie net nebuvo tuo metu ir nežino, kaip iš tikrųjų ten viskas, ar tos maudynės, ar kas kaip ten vyko. Kas net nepalietęs to, tai tik tai šnekėt gali. Vat norėčiau išgirsti tų žmonių, kurie tuo metu buvo ten ir kuriem tikrai ten buvo labai blogai. Nu, ten nėra, kad būtų labai gerai visiems buvo. Bet tų žmonių nėra. O čia tas sakė, nas pasakė, tas nusakė. Ten, nu, kažkaip. Tai gal per tuos buvusius, nuteistuosius linkėjimus kažkas pasilčia jums? Tai va šitas paskutinis, tai jis pirmas ir buvo tas incidentas. Tai čia palinkėjimai ir nuo tuo metu tu buvusiu nuteistųjų. Čia tokie palinkėjimai. Geriausiai, kaip pasako, tu esi užsakytas. Nu, iš pradžių... Aiškinti, ką reiškia, nes... Ne, jau paskui... Aiškinti nebereikia. Aiškinti nebereikia jau, nu. Čia įstaigos ta tvarka. Ne įstaigos, kalinių tvarka tas. Užsakytas, ko tu ten turi būti toks ar noks, nu kažkoks tu turi būti. Bet va kas, žinot, Alytus, vat, ten sustiprintas. Ir ten žmonės jau ne po metus, ne po du tiesiog tų... Ir va kada buvo tas video, va, dėl tų maudinių, kas buvo, kai mane iš Pravieniškių nuvežė, ten nei vienas, nei vieno jokio blogo žodžio nepasakė. Sakė, kaip tik mažai tų žmonių. Nes ten elgėtės savo, kaip gyvuliukai suvaryti į gardus. Iš tikrųjų, teisybė bent pasakė. Tai va dėl ko ir sakau, kad vieni pataisos namai, kur žmonės tiesiog jau iš savęs tą supranta, nežaidžia tų tokių kvailų žaidimų.
tų bausmių visi turi pakankamai, nu, čia jas atlikinėti reikia, va, kad tempiesi kažkokį tai... O kaip dabar yra? Ar dabar vyksta panašus dalykai, ar jau susitvarkė, ar jau niekas... Ne, dabar gerai kaip kameriniai va, tie režimai. Ir kaip daug žiūri pareigūnų, nėra taip, kad jau visą dieną tu laisvai atsikėlė ir tu laisvai ne, yra momentai, kada tu būni laukia ir kada tu nebūni laukia. Čia gal ramiau, čia taip jau negyvena, kad ten kažkokie tai būtų tokios maudynės, tai ne, nemanau, kad čia. Bet vat kituose, pirmas, antras sektorius, kaip tenais, ne, vat, bendravau irgi, yra žmogus atvykęs iš antro sektoriaus. Tiek tik, kad biškį jie apstatinėti, kas kur gali eiti, kas kur negali eiti ir viskas. O gyvena taip pat. Viskas tvarkoja. Čia sąlygos, aišku, kaliečia. Tai treti praviniškės, čia jau niekas negalėtų uždėti kažkokios užuolaidos. Čia viskas sutvarkyta. Viskas. Tokie ir turi būti pataisos namai? Tai va tokie ir turėtų būti pataisos namai. O ne va kaip aš buvau antram sektoriu. Nu jūs buvot, man atrodo, jūs matėt, kokiu ten yra dalykų. Tos lovos mažytės, griūna, ten niekas netvarkyta, nevalyta, tos grindys išpūvusios. Sakau, palyginus, kas dabar ir anksčiau buvo, tai čia trečiam sektoriui tai reikėtų didelį medalį uždėti. Labai didelį. Ir visada man, žinot, kas įdomiausiai, kiek mes susitinkam. Man, aišku, yra pridėję jau nuo senų visokių vardų. Ką tu eini ten, pridavinėjai ožinį, aš nieko nepridavinėjau, aš nieko neožinu. Taip yra tiesiog gyvenime. Taip yra viskas, ko čia nuo savęs lėptis. Ir vieni pas kitus pradeda bėdų ieškoti. Nu kam? Kam? O irgi kaip šnekėjom apie šuniuką, kuris kartais neįdomus, kartais įdomus. Įdomus tik tada, kada jis ką nors daro. Kai nieko nedaro, jis visiškai neįdomus, iš būdos neišvarai teisingai. Anksčiau jūs vadino kalinių teisingumo ministru? Vadino. Dabar kaip? Valdžia pasikeitė jau nebe ministras? Žinot, kas yra, o... Aš turėjau paaiškinimą rašyti, aš buvau parašęs... Kažkada buvau piešinuką kažkokį gavęs, bet nežinau, ar jūsų, ar kieno aš gavau. Parašiau dėl bendravimo su jumis. Oi, tai čia praėjau... Kelis kabinetus. Kas čia tau negerai? Nu, iš kart pagalvoja gal, kad įstaiga patalpos, nu kažkas. Ne, čia į tokius dalykus tu nieko nepadarysi, tiesiog taip yra. Taip yra. Aplamai, nežinau, kažkaip. Niekas čia nepaėmė manęs už gerą elgesį, nepatalpino, negražino gal. Pats kaltas, nu jo, bet jau atrodo, kad pasiėmė už tą kaltumą, nes, sakau, nu, mėnesis laiko komui, paskui nevaikščiau, pasekmės ir dabar gauni. Nieko gero. Prieš šį pokalbį turėjo svečių, kas buvo, ko buvo. Oi, tai aš žinokit, žinot, kas yra, nenustebau, nes mes kaip turėjom pokalbį, niekas nesikeičia, tik tai jis biškį per aukštį pasikeičia. Aukštesnis. Dabar jau aukštesnis jo lygis. Bet gerai, iš tikrųjų, kad buvo kalėjimų departamentas, imuniteto skyrius ir direktorius pavaduotas. Bet mato, kur tiesiog čia buvo tų klaidų pridaryta. Nu, direktorius nėra. Pavaduotas, tai kieno, pat praviniškio? Ne, kalėjimų departamento. Šarauskas, man atrodo, jo. Nu, laikinasis direktorius dabar, kai tu stovavoje. Mm. Tai ko jie atėjo pas jūs? Oi, tai pasiklausi dėl mano va, tų bausmių, nes numato, kad tos bausmės pas mane netaipiškai vykdomas. Nes kur yra apibendrino, man vis tiek nepasakė, kad pataisos namuose aš ją turiu atlikti, nes pusę metų aš gavęs atviros kolonijos. Ten aš irgi galiu būti. O gražintas turėjo būti į tą pačią įstaigą, iš kurios liktinai buvau išleistas. Aš nebuvau gražintas tą pačią įstaigą, nei iš čia aš liktinai išėjau. Ir čia mane atvežė iš Kauno kalėjimo kaip į atvirą. Nes tu į darbą visur gali važinėti. Aš darbą praradau irgi čia būdamas. Nes iš čia gali žmonės į darbą važinėti. Bet... Tai vien tik tai čia nereikia toli bėgti, kad šiandien buvo atvykę.
Kada jūsų vardas ir pavardė yra kur nors prašymė, kad susitikime, tai pokalbių po to dar visą krūvą sulaukė pas vienus, pas kitus. O kas tu negerai, ko tu trūksta? Tai ne dėl to, kad negerai, sakau, nu, su žmonėmis bendraujam, čia nėra kažkokių tai paslapčių. Mes šiandien nesulindė į rūsius ir nesėdėm, nesirodom kažkokie tai blogiečiai. Aš nesakau, kad čia visi blogi arba visi geri. Mes visi juk žmonės, viskas tvarkoja. Bet kur yra dalykų, kur jų net neturėtų būti, nu, mes žinom puikiai apie tuos dalykus, ko neturėtų būti ir kas... Aišku, dabar nebuvau kituose sektoriuose, čia va tik tai buvau, nu, negalėčiau pasakyti, kad čia kažkokiai gali žmonės skūstis. Viską turi, viskas tvarkingai, viskas gražu. Kastas egzistuoja čia? Jos niekada turbūt ir nedings. Bet aš manau, kad imasi visokių galimybių siekia, kad jos pasinaikintų. Nes dabar iš tikrųjų palyginus anksčiau ir dabar vat, patalpo sąlygos gyvenimo, nu, ne visi žmonės laisvai taip gyvena. Šilta, tvarkinga, viskas yra. Viskas yra. Aplamai. Tai gal per gerai gyvena? Nežinau, ar per gerai gali būti. Ne už gerus dalykus čia žmonės papuolė. Tikrai ne. Bet tuose pataisos namuose irgi vyksta visokiausių dalykų. Štai vat neseniai buvo kalėjimų pareigūnai šventė, o jūsų pataisos namuose buvo darbuotojų patalpos apvogtos. Kaip čia vyksta kalėjime, valdžia paginėja. Ne, nu, čia negalim sakyti, kad jo viskas tvarkingai, viskas gerai, nėra čia nieko blogo. Nu yra ir niekada, čia nesvarbu, ar mes būsim pataisos įstaigoj, laisvė irgi tas pats vyksta, nu visų vienas pavogė kitas, kažką padaro. Nu čia tas pats, nu. Yra kas irgi, žmogus blogai prižiūri, gadina tą inventorių, dar kažką, nu negerai, kam taip. Niekada nepagalvoja, kas po savęs, po tavęs irgi kažkas turės pabūt tokioje aplinkoje, ar dar kažkas, ne. Sakau, palyginus dabar, kaip buvo anksčiau, tai į viršų galim šokti tikrai. Bet tik dėl to, kad jūs esat šituose pataisos namuose, trečiuose, tik dėl... jūs būtumėt pirmuose arba antruose, turi būtumėt... Aš buvau, taip, aš buvau šičia 2013 išvažiavau. Nu, apie dabar ir kaip patais metais buvau palyginus, tai diena ir naktis, grinai diena ir naktis, ir labai tamsi naktis. Dabar viskas tvarkingai. O va kituose nebuvau, antram sektoriu nebuvau, bet ten va kas atvažiavė, tai ten niekas nepasikeitė. Biški tik tai, kad atitvėrė žmonės, daugiau niekas, iš patalpų niekas. Bet tai sako, kad turėtų būti tokie kalėjimai, kad nuteistėliai sėdi po du, po tris, ar nemanot, kad tai turėtų būti visur? Nu, vat priklauso, ką jam veikt, nes jeigu tu ten daug tų kelerius metus būsi toj patalpoj ir ką ten valandą išeisi lauką, nu, sunkiai. Yra resocializacija toks dalykas, kaip nuteistėjai bandoma integruoti į visuomenę. Kaip vyksta tie procesai dabar? Žinot, jūs žinot, aš niekada nemeluoju. Jeigu aš galvoju, kad meluoju, aš visada turiu atsakymus, visada pasirašyti įstaigos. Nėra tiek darbuotojų, kad galėtų tuo pasirūpinti. Nėra. O jeigu būna, tu kažką nori užsimt, va, tau atnešė popierių krūvą, tai paskaityk ir surašyk. Čia kaip mokykloje kokioje. Nesako, aš nespėju. Tiesiog fiziškai nespėja. Nes žmonių tai tikrai žiauriai trūksta žmonių. Ir kad spėtų su visais užsimt kažkuo, toli gražu. Toli gražu. Bet stengias? Ar... Kai tu pats lendi prašai, tada taip. Bet šiaip... Negaliu, sakau, labai daug kalbėti apie visur, nu aš buvau keliuose vietose, tai palygint galiu. Bet jeigu tu kreipies, prašai, nu būna planas, tarkim, nuteistųjų, kuri turi vykdyti ten psichologai, darbas, dar visokių. Aš nei pusę metų neprabuvau, aš viską padariau per kelis mėnesius ir man nebeturi ką daugiau pasiūlyti. Tai nei kaip man balų mažintis, nei kaip man ką daryti, nieko. Nieko, realiai nieko visiškai. Tai kas toliau tada? Nežinau. Dabar aš jau net neįsivaizduoju, kas gali būti. Mokykloje. Čia tu nebent taip, tik tai gali kartuot kursą kaip mokykloje, bet
Ne, nu vis tiek tu pasiėmi knygų, kažko skaitai, tas televizijas leidžia žiūrėti. Labai gerai iš tikrųjų padarė, ne taip tų žmonių prispaudžia smarkiai, vat, drausmės grupė. Anksčiau nebūdavo galima televizorių nieko, dabar leidžia žmonėm televizorių, nu kad būtų žmonėm kuo užsimt, nu tikrai reikia kažko užsimt. Darbas irgi, čia su darbais tai darbo zona, bet nepasakyčiau. Tiesiog nėra darbo, okei? Ne, nėra. Bet kažkiek žmonių tai dirba? Dirba kažkiek žmonių. Ką? Nu dabar labai su pablogino visus tuos darbus šitie covidai. Daug kas tiesiog, daug kas ko nedaro. O taip tai, nu... Nėra taip, kad aš jau sakyčiau, va, visi aplinkui blogi, aš vienas čia geriausias. Ne, bet tiesiog tų metų krūvą aš prabuvau, visokių žmonių mačiau. Bet, nu... Kažkaip dabar nežinau, jeigu tu parašai, kažkur kreipiesi, nu, bent reaguoja. Anksčiau tai būdavo, kad neįsintėsiu, tai niekam neįdomu. Nes ir anksčiau rašydavo daug skundų. Tai jo, va, to pasiekmė, žinot, kas yra, dabar va, 7 mėnesį aš neparašiau tiksliai, va, ten kažkokio skundo, jo. Tai aš neturiu nei vienos nuobaudos. O praeitais, va, kai buvau, tai skundų, tai ten pas mane N, be skaičiaus turbūt. O nuobaudų 60 kažkelias turėjau. Bet vat vis tiek, sako, tu jų daug turi ir tu neišėjai namo, kažkaip išėjau. Paprastai. Ne, ne paprastai, paprastai nebūna. Bet dabar jau išeiti liktinai nebegalėsit? Eina. Išeit galės? Tai va, taip, va, tas yra dėl to, kad mano vairavimas. Tas vadas įdėjo. Aišku, aš ten pusę metų žygavau, bet jisai prisidėjo ir viskas. Ir man vėl viskas taikomas dabar. Ir lygtinis viskas. Kažkaip. Bet dar nebandėt? Ne. Kažkaip nelabai viskas suspėjau, nes atrodo, pabuvau toje noj pusėje, nu ką jau, vaikai mano užaugė. Čia reikia galvoti, kada jau vadins senelių kokiu. Aš pajokavau tik. Nu, bet ateis, aišku, tas laikas. Užsimt, nu, daug, iš tikrųjų, kas pasikeitė, tai daug. Tiem žmonėm užsiemimų, tai anksčiau būdavo galima tie žaidimų, kompiuteriai, Xbox'ai. Dabar lengvos grupės reikia, kad tu gautum. Viskam reikia lengvos grupės. Parduotuvė irgi tu ne viską gali pirkti, reikia lengvą grupę turėti. Koldūnų negali nusipirkti, nes neturi lengvos grupės. Nu, vat, daug tokių paprastų dalykų tiesiog, bet, nu, daugybė visko. O kad gauti lengvą grupę sudėtinga? Pas mane buvo padarę klaidų, tai vat jas ištaisė, nes su rizika pakartotinę nusikalstamą riziką aš atvažiavau, atsivežęs tą riziką, bet man ją nežinau, iš kur nerado tokių duomenų, paėmė ir sukėlė man aukštą labai, tai lengvos grupės nelabai, bet dabar ištaisė. Ištaisė sutvarkė, tai turėčiau kitą savaitę gauti lengvą grupę. Tai atsivežė daug galimybių? Su lengvą grupę, jo. Daug. Bet kiti skundžiasi, kad būtent gauti lengvą grupę labai sudėtinga. Ypatingai Vilniuje. Anksčiau tai būdavo realiai beveik nelabai įmanoma, nes gaudavo nu vienetai. Dabar kažkaip gauna tas lengvas grupės. Nu, balai, rizika turi vidutinė bent būt, aukšta tai ne. Nuobaudos per pusę metų nei vienos. Ir viskas. Ir kažką veikti turi. Dirbti ar mokintis, nu kažką tai turi veikti. Ir duoda tą lengvą grupę. Su lengvą grupę iš vis viskas paprasčiau. Yra išvykos visokios. Sarajevo vis namo išleidžia? Ne, ten kažkaip, man atrodo, 3 paras išleidžia. Kas kažkiek tai laiko. Nu, vis tiek gerai. Aplamai, kai kurie dalykai taip pagerėja, nes pasimatymai dabar paprasta, kas nelengvoji grupiai. Į mėnesį vienas ilgalaikis, 3 trumpalaikiai, nu, nėra blogai. Anksčiau būdavo į 3 mėnesius, dabar į mėnesį kažkaip. Važiuot, lankyt, nu viskas tvarkoja. Negalima sakyti, kaip kiti, kas nebuvo, gal anksčiau galėtų pasakyti, kad yra blogai, bet kad labai blogai tai nėra. Yra, aišku, kai kurie dalykai labai blogai. Blogiausiai, kada tu parašai ir tau atrašo
skaitai ir matai, kada pats savo melu, va dabar mes šnekėtumėm, už valandos ateinam ir mes jau pradėjom apie ką nors kitą. Tai vat lygiai tas pats. Nu, nu kada žmogus padarai klaidą, tai sutik su tuo ir viskas. Nu, ir viskas, nu, padarėjai tą klaidą, padarėjai. Šiandien vat, buvo prieš jum atvykstant, aš kažkaip nenustebau, aš įsivaizdavau, kad taip ir bus kažkas, bent galvojau iš įstaigos, kad ateis kažkas pasikalbėtai. Bet gerai, kai kažkas dar ateina kalbas ir mato, nu, kur ten yra tų klaidų, bet visada reikia pažiūrėti save. Niekas nepaimė per prievartą manęs ir netvežė ar čia, ar kitur, bet tiesiog. Aš buvau, man atrodo, parašęs kažkada prašymą į dvojkę. Ten administracija iš karto atrašė. Nu, krūva. O kodėl jūs ten norėjot? O, palaukit, kas ten buvo? Dabar galvoju, dėl kokios priežasties aš... Ai, čia mane kaip į tą kameriniam tu režime būni, ten tai vis tiek tu laukė kažką, nu kažką tai gali veikti. Dėl kamerinio to režimo. Bet ne, ne, sako, pabūk geriau ten, kur esi. Tai kaip buvo, čia sėdėsi tam kamerinėm režime, iki pačios pabaigos ar... Ne, čia būtų jau labai... Vat po, kaip mes bendravom, kaip aš dar dvojkiai buvau, paskui pasirūpino nubuvęs direktorius Sušinskas, kad pusę metų man KTP, kamerų tipo patalpos, bet dar jas parūpino ne tik Pravieniškėse, o mane nuvežė į Lukiškėse. Aš ten prabuvau vienas. Ta mažytė kamerytė, vienvietė, drėgna, nu Lukiškis, rusytam. Kaip ten pabūnė ir paskui, nesvarbu, kad šitos sąlygos geresnės, bet kai tu pagalvoji, kad tu nieko, teliką pažiūrėt gali viskas. Ką daugiau tu gali paveikti? Nu ir taip visą bausmę būtų, tai nemanau. Tiek nebuvo, pavyzdžiui, vieną dieną nepagalvojot, kad gal dar reikalo, čia jūs įsivėlėt į tuos dalykus? Ne. Aš nepadariau niekam nieko blogo. Tiesiog... Tai, kas yra, ir daug dalykų jų nepasikeičia, nu, o kas su tuo nesutinka, nu, tai čia ne mano problema. Kada tu matai, o irgi mes dabar sėdėsim, atsisėdė, o šitam vaikinukui viskas nors ką nors duosi, prakišinės, paskui jis neturės kaip atskaityti ir čia prie mūsų eis į mūsų. Ir mes sėdėsim, apsimėsim, kad čia viskas normaliai, nu, taip nebus. Kai tu matai iš šono, kas darosi, nu, kam? Kam? Nors dauguma čia patalpų yra to kamerinio režimo, bet vis tiek čia ir narkotikai egzistuoja. Matau daugybę pagalbos teistųjų apsvaigusių, baudžia jos dabar administracinė tvarka. Jo, dabar administracinės ten būna baudas gauna. Kažkur tie narkotikai patenka, jeigu čia taip gražtai įėjimas reguliuojamas. Klausimas būtų lengviausias turbūt, o kada jie nepatenka? Jie visada patenka. Čia, aš manau, nesvarbu, ar žmogus įstaigui bus, ar anoj pusėj bus laisvė, jeigu jisai tiesiog to nori, jisai tą vartuoja, nu, jisai tą ir vartuos. Per prievartą nei vienam neteis ir neikiš. Tikrai ne. Tai iš kur gauna? Neįsivaizduoju. Tokių įdomybių aš dar nemačiau, iš tikrųjų, tokių įdomybių, nes yra visko. Va. Aš rimtai. Baisiai. Tai sudėtinga gauti, va, tarkim, net įsėdint kameras, aš žinu, va, jūs sumanytumėt dabar kokio tai... Ne. Nesudėtinga. Atneštų kamerą, išėjus iš kameros gautumėt. Nu, priklausomai, kokiam režime tu būni. Čia niekur, aš nemanau, kad čia paslaptis, čia nesvarbu, kokie pataisos namai, visur tas pats. Visur tas pats. Čia daugiausiai pačių žmonių kaltė. Pačių žmonių. Tas pats, kas dabar jūs nieko nenorit, aš įsitrauksiu pusę litro baltos ir sakysiu, vai da, nu nesąmonė. Jeigu to nenori žmogus, niekas neprivers. Jeigu va taip pažiūrėjus, kaip aš buvau grįžęs, tai aš vienu laipteliu pakelčiau į viršų. Iš tikrųjų, apie sąlygas čia, tai
čia patilėtų, nežinau, kas galėtų ten rašyti ir kažkokias blogybės daryti. Aišku, atsiranda visokių. Toks paprastas dalykas, aš įeinu, įsivaizduokit, patalpas naujai tvarkytas, įeinu į dušą, mes trysia gyvenam jo. Pasižiūriu dušę, nu va taip, kaip čia pas mus viena patalpa, tik tai karnai va, kad stovi ir viskas, kur per tvarėlės. Nu ir viskas, mes čia ir stojam jau. Nu ir prasideda tas žmonės paskūst kam nors ten, nu prisiteisnėti ten po kelis šimtus. Dėl to, kad nėra. Tai paimtų už tas kelis šimtus, nu padarykit tas per tvarėlės ir viskas. Iki šiol yra, nėra tų patvarėlių. Jo ir dabar nėra. Mes dabar jau... Tai galite rašyti skundus? O ką jūs galvojat? Teismus duoti. Trečių jau laukim. Tai ten už tokias kaip pertvarėlės, tai, nu, 2,5 šimto. Nu, kas? Nu, bet tai vis tiek? Taip, nu. Du mėnesius parduotuvėje. Žinau, nu. Reikybos centre. Taip. Senelė, paprasta senelė prisuk. Nu, čia sakau, bet ko gali rasti, nu. Bet. Nėra taip, kaip sakau, kad paėmė kažkas šiaip ir prievartų, patalpino į kokias blogybės ir viskas. Aš sutinku net ir su tais žmonėm, kurie ateina, darbą dirba savo, nes pas mus visur, ar nesvarbu, ar mes įstaigai būsim ar laisviai, visokių žmonių yra. Yra tų nepatenkintų išsisakymų visokių. Blogiausia, kada jau patys pareigūnai, kurie dirba, pasako, nu, per didelis darbo krūvis, nu nėra tiek žmonių. Nu, realiai, ne mūsų problema, kad jų tiek nėra. Čia mūsų valstybės problema, kad jų tiek nėra. Nusikaltimų reikia mažiau daryti. Čia dabar pats savo paprieštaravau. Bet aš nepadariau naujo nusikaltimo. Jokio. Nu, dabar jau skaitosi tas va, mano vairavimas nusikaltimas. Kaip su telefonais? Anksčiau turėjo dabar, kaip supratau, nebeturėjo? Ne, anksčiau taigi čia niekam nepaslaptis. Kažkaip visada jį turi su savim. Dabar ne. Kodėl dabar ne? Čia tai tikrai ne. Čia užtektų, kad tu įjungtum. Ten, kur tu esi, kad tu įjungtum. Užtektų ir viskas. Jo. Įrangą, nes yra virš durų tokios, jo, jos pradeda mirksėti. Jeigu bent ryšys yra, viskas iš karto tada. Taip visose patalpose? Šitos patalpose? Jo. Čia visuose, tikrai barakose visuose. Nu, kas niekada nebūdė ir anksčiau, iš tikrųjų blogai, kas pasiskambinti mamai, žmonai, vaikam, ar kas ten viskas tvarkoja. Bet kai prasideda paskui ir papildomai dar nesąmonių krūva, nu tai... Visokių tų dalykų, visokių tų žmonių yra. Tai tie, kurie mėgsta labiau laisvę, ten visai nusižengti, dar kitaip pasakyti, jiems šituose pataisos namuose nėra gerai. Šituose? Trečiuose, tai. Ne. Kas neturi, nu, visokių žmonių teisingai yra, kas daro tos nusikaltimus iš ne kažko neturėjimo, čia nieko netrūksta. Eik, maudykis, dušas yra, muilas yra, viskas yra, tavo valgį duoda, jeigu tu neturi su ko rašyti, pinigų tau niekas nesiunčia, duos tau ir voką, viską duos, tu daryk. Būk gyvenk, tiesiog būk, va, atlikinėk savo bausmę. O kam daugiau norisi, tai tada iš šitos pusės veriant, anie laikai geriau. Nu tai vien tik palietus telefonus, bendravimus, nu. Bet nemanau, sakau, kad didelė problema dabar su bendravimais. Eik, bendrauk, papildomų tų skambučių, paprašyk, duos. Tai taksofonais bendrauti. Kiekvieną dieną galite skambinti, tai? Į savaitę du kartus. Du kartus į savaitę. Taip, po 15 minučių. Ne per mažai? Mažai. Bet gali paprašyti tos dar ten papildomos skambutį. Nu tai vaikam, tėvam gana. Draugam nereikia. Draugai blogą kelią veda? Ne, manęs tai nuvedė niekas į blogą kelią. Aš nieko blogo nepadariau, sakau, va, tai, tai save sužalojau. Aišku, ačiū Dievo, kad aš nieko neužgavau. Pasiekmes pareina mano. Aš nesakau dabar irgi, kad oi, aš čia auka dabar mane uždarė, ką man dabar daryti. Ne, nu, čia mano tiesiog pasiekmes. Nors man labai nedaug jau buvo lyga. Spalio mėnesį man būtų pasibaigę. Gera pamoka.
pamoka tikrai gera. Jeigu taip su žmogum, kuris būtų bent šiek tiek panašus į mane, aš norėčiau su jau 2 dienas atsėdęs pakalbėti ir jam paaiškinti, kaip iš tikrųjų reikia. Kaip pačiam geriau. Bet... Jūs tiesiog bandėte įvardinėti, kad vis dėlto jūs nereikėtų uždaryti. Kiek mačiau, taip? Mhm. Tai dar vis gilėtės, kad galbūt pavyks išsaugoti tą laisvę? Jo. Ja. Bet prieš įstatymą visi lygus. Visi lygus. Aišku, aš galėjau už tą vakarų save sužalojau. Tai save ir savo turtą sužalojau, daugiau nieko. Tai laimingo atsitikimo. Pusė, jo, laimingo atsitikimo, teisingai. O gavau tą pusę metų atviros, tai viskas tvarkoja, tu dirbti gali, tu viską gali daryti. Namo irgi ten išleidžia, jokių problemų. Aš gavau tą pabūsiu ir viskas. Nu, dabar liko dar šitį, nu, pasibaigsiu. Nes jau tą pusmetį jau būčiau atlikęs, 13 kaip tik būtų buvęs. O dabar, o kaip tie vėl lygtinis, man atrodo, aš nenoriu. Nenorit lygtinio? Ne. Turbūt geriau galą. Čia nedaug yra pas mane. Porą geriau metų. Atsidėti iki galo ir... Ir išeini tada ramiai, nu. Tai įsivaizduokit, tu 2 metus prabūni, tave prižiūri, viskas, ir tu va, padarėjai kažkokį pažydimą grįžti, ir visą laiką, kiek te tavo žiūrėjo, tu vis tiek dar kartą turėt būti. Nu, tuos pačius du metus, nu, kažkaip ne. Jau geriau. Aišku, nieko nedaryk. Bet jeigu tu net gauni pažeidimą už tai, kad tu mirksant žaliam pravažiuosi ar viršysi greitai kažkur, tu nieko negali padaryti. Na, aišku, reikia elgtis pilietiškai, bet... Aš labai kažkaip anksčiau negalvodavau, kada žmonės daug metų būna įstaigose ir išeina. Aš galvoju, ko nepasikeičia, taip nepasimokino. Nes tada tu būni ne tiek, kiek nepasimokinęs, o... Nu, atsiprašant, čia visokio še matei, tai nori biškiai atrodo kažko pasimt savo, bet viskas keičiasi, viskas. O kiek mes prabendravom, tai jokių net pasakymų, šiaip pakalbėjimų jo, jokių pasakymų, kažkokių prieštaravimų Alytui niekada nebuvo, niekada. Niekada nebuvo. Kažkaip žmonės, sakau, kitaip viskas supranta, nes prabuvo tų daug jau laikų, kažkaip kitaip. Ten indzės čia tai? Kažkaip, nežinau. Tai jūs suprantu, jūs nesitikėjot, kad jūs sugražins į Pravieniškas? Ne. Ne, nes aš atvažiavau čia kaip prie atvirą, viskas. Nu, bedas vyjo mane. Šitie lygtinis, kur... Tai man, kaip panaikino lygtinį paleidimą, manęs neuždarnėjo. Nebuvo kaip. Man spalio mėnesį buvo panaikintas lygtinis paleidimas. O įstaigą aš atvažiavau sausio 13. Kodėl taip ilgai 3 mėnesiai? Todėl, kad vykdymui dar nebuvo tas, kur panaikintas lygtinis paleidimas, vykdymui nebuvo. Taip ir jisai užsibuvo. Aš atvažiavau čia su tai 6 mėnesiais atviros už tą autoįvykį. Ir po 3 dienų dasivijo mane jau čia tas, kur panaikintas. Nu, tai įstaiga kreipėsi, kad man apibendrintų. Aišku, čia irgi visur, kaip tik pasižiūri, įstaiga teipėsi, į teismą man apibendrino. Blogai ten apibendrino, kad turiu atlikti bausmę pataisos namuose. Aišku, aš jį apskundžiau pats, be jokio advokatų, be nieko pats. Nes aš šitą sugebėdavau daryti. Parašiau, panaikino tą ir nurodė, kaip tos bausmės turi būti atlikinėjimus. Realiai, aš tą pusę metų jau turėjau būti atlikta. O kada ateina čia įstaigoje įskaitų skyriaus pareigūnas ir sako, atsiprašau, aš suklydau. Nu, žinot, pusę metų aš pabūnu ten, kur net neturiu būti, aš negaliu sakyti žmogui, atsiprašau, aš suklydau. Paskui, sako, tu pastoji, ieškai problemų. Aš problemų neieškau. Daug skaitau. Įstatymų irgi žinau. Tai kažkaip nereikalauju kažko. Nėra taip, kad aš vaidinu čia auką ir man dabar visi čia padėkit. Mane čia įmėti, mane dabar nežiokit. Ne, nu. Kažkaip ne.
Tas įstatymų žinojimas padeda? Taip. Visai kitaip iš tikrųjų elgiasi, taim kitaip. Priklauso, kaip tu pats elgsis. Aš sakau, visą laiką prabuvau, nei jokių telefonų, nieko. Aš niekam jokių problemų nekeliu. Visada padarau tai, kas yra tvarkos nustatytos, aš jų laikausi viskas. Nu, laikas eina, ką man dabar ir tu nuobaudų rinktis, nu ką man jos. Nes nieko tu nuo to nepakeisi. Na, aišku, dabar sutvarkys, pasikeis man lengva grupė. Lengvoj grupė jau tu gali ir pirktis parduotuviai daugiau. Gali prašytis 3 paras išvykom namo. Nu tai kur problema? Nėra problemos. Bet lengvoje grupėje būdamas gyvensit kamerinio tipo patalpos? Dabar yra greuna, kur yra lengva grupė. Greusta pastatai yra atvežti, sustatyti namukai tokie. Ten jie irgi gyvens po 3. Bet ten gerai, sakė, dušai viskas yra. Šeidamas į lauką tik mačiau, kaip jie jau su... Tai pas pabėgėlius buvo tokie nameliai. Jo, tik jie į du aukštus sudėti. Nu, nežinau, sakau, dabar palyginus čia, nu, toj va, kur lengva grupė, ten senas tas pastatas, tai sakė, ten yra visokių, tai blakių, tai žiūrėjau, kiek metų jos niekada neprasinaikina, nes, nu, nuo 2015, gal 2016, kaip jos prasidėjo, vadovaikai dar kaip buvo, tai jos niekada ir nedingo, jos ir dabar yra. Atrodo, jas naikina, bet... O kaip dabar nu, sutvarkyti pastatai, tai jo, ten aš nemanau, kad jų turėtų būti. O kur ten tos grindys medinės, ten kas dar pasidėjęs ant lovos, kokią lentutę dar, kokią to, nu jos ten ir gyvena. O dabar tai... Tai jums gal geriau netgi pasisekė, negu kai norėtų ant jos pataisos namus? Būtų net... Na nežinau, čia kaip sakyti. Čia dabar skundėsi tiem tiestėjai, kad čia puola blakės, jie ten visi sukančio atėjo taip toliau. Nu, jos ten visada puolėjo, ten niekada ir nebuvo kitaip, ten jos visada puolė, nu, bet, ką žinau, būdavo visada, nu, tų blakių, tai ten baisus dalykas, iš tikrųjų, tos blakės, baisus. Neįmanoma išnaikinti, kaip dar nenaikino tiesa? Ten būdavo atvažiuota, dezinfa, ar kaip jinai atvažiuoja, išpurškė prie, aišku, laukė, mes turėdavom prabūt. Bet jų visų neišnaikina, nes jos gyvena visur, medienai ypač. O daug kas, vis tos spintelės medinės, stalai mediniai, kas dar pasidėjęs ant lovų, tos lentas medinės, kad būtų patogiau mėgot. Nu, tai jos visur prilenda. Grindys medinės, nu, ten duokit iš vis daug to medžio. Čia va dabar tai sakau, nemanau, kad... Kokia išeitis statyti naujus pataisos namus? Nusikaltimų nedaryti. Ne, vat, kaip, čia skaitusi kaip renovuoti dabar trečias sektorius. Sakyčiau, kad labai puikiai. Labai. Na, antrosios sektorių taip pat nekart renovavo. Norvegija skiria daug pinigų. Ta. Blakiam. Tai galvoj, pastatys naujus kada kalėjimus pas mus Lietuvoje? Tokius kaip pat... Čia, kur esam? Nemanau. O gal nereikės? Priklausomai, kada žmogus niekur nežino jaunas, čia patalpinas, nu ką, kalėjimas toks turėtų būti, viskas kaip ir tvarkojam. Bet kada tu pamatai vienokį ir pamatai kitokį, tai supranti, kad jau geriau, taip, aišku. Pažiūrėkit, čia toli net nereikia bėgti, kas Lukiškėse tokiuose, nu, ten iš vis, be žodžių. Jūros šventė pakeitė vasaros šventę, kurią organizuoja pataisos namai dabar jau, bet administracija su teisės. Bent antrajame sektoriai pas jūs vyksta tokie dalykai? Ne. Bent jau aš tai tikrai net negirdėjau. Tai, nu, matot, kada mes būnam tam... Tai kad ten ką jinai bus, tu visą dieną užrakintas, duris pas tai būna užrakintas, tu į kurį durį niekur neini, tu niekur neini, tu kamerų ir būni. Tu jis atėjo į kamerą naujokas, tai jūs dviesi... Trivietė arba keturivietė, no, viskas. Nu, tai ką, nu, tai... Šventinat naujokas. Ne. Ne. Nu, tai dabar tu tą padarytum, tai ką kamerų įprišventintum, viską išsivalyti, pačiam reikės.
Ne, dabar iš tikrųjų tai labai tvarkingos. Kas liečia sąlygas, tai tikrai tvarkinga. Negalima nieko sakyti, tvarkingos sąlygos. Aišku, nu, visada rasi, kur yra blogybės, bet, nu... Jo, žinot, kai visada aš būna, neturiu ką veikti, viską nors darinėjus. Nu, aišku, dabar sakau, lovas po vieną aukštą, nėra jau tų po du jarusus, po vieną aukštą. Viskas, spintelės, viskas, prisukinėtas stalas, suolai prisukta. Kažkai vieną kartą žiūriu, kad mano lovo iš vis neprisukta, gal reiktų ką nors pakviesti. Nu, tik iš to neturėjimo, ką veik žmogus gali tą daryti. Nu, o šiaip tai ne. Visur tvarkingai, tos medienos tiek nėra, net čių parazitų kur būt. Dar vienas dalykas geras, nebegalima, nu kaip atvažiuoja būna su baulais, nu vadinamais jis baulas su tašim. Čia tašės tu palieki, gauni tas plasmasinės dėžės, susidedi savo daiktus ir nešiesi. Čia iš tikrųjų gerai. Tie tokie. Keičiasi kalėdinių gerą pusę. Nu, negaliu pasakyti ar į gerąją pusę. Kaip aš buvau čia ir kaip dabar pamatau, tai galėčiau pasakyti, kad į gerą pusę. Tik jau labai to pribuotas esi. Nu, tokiom sąlygom, kaip tu atvažiuoji, tarkim, su kokį gavęs ten 13, 14, 15 metų ir taip kameroj prabūt, nemanau, kad gerai. Čia jau net nereikia manyti, kad gerai. Nei tu fiziškai normaliai judėt gali, nu aplamai, kad nelabai tu ką gali daryti. O tai kaip turėtų būti pagal jūs? Darbas, va, tai aš skaityčiau, kad turėtų būti galimybė dirbti visiems. Visiems būtų galimybė dirbti. Nu nesvarbu kokį tą darbelį, bet kokį tą darbelį, kad tu užimtumo turėtų žmogus išeiti kažkur, nu da kažką judėti daryti. Nes tas ką gulėjimas, nu, tai jeigu kas sakau ten 10-15 metų, ką jis ir gulės visą dieną, išeis valandą laukia, babus ateis ir vėl gulės. Nu nesąmonė. Dirbt, kuo daugiau dirbt. Aplamai darbas gerai ir tiek, kiek tu save užėmi, kiek tu ieškinių, kas turi išsimokėti gali, nu kažką, tu kažkur tai savo naudingas būni, ne tik, kad kažkam būtų naudingas, bet ir savo. Bet... Tai naujoji valdžia, kaip jau naujoji, jau du metai, kaip ta valdžia, žodžiu, žada, kad lyg ir nutiestieji turės tą darbą. Žinot, 10 metų praėjo, kaip aš buvau čia, tai dabar tik nebuvau, kad vidų nuėjęs. Aš galiu pasakyti, kad viskas taip pat, kas buvo prieš 10 metų, niekas nepasakyti. Siuvykla ta pati, viskas tas pats, daro tą patį, viskas tas pats. Viskas tas pats. Ir čia į kurią pusę gerėja, darbo vietų tiek nėra. Antram sektoriui irgi sakė, daug uždarė tų įmonių, kur dirbo vidui. Ten daugiau gal darbo. Bet nėra taip, kad visi norėtų dirbti. Kodėl nenori? Tai vis tiek dar tas likęs dar yra. Be kurių negali dirbti, ne? Ir ten pagal tas taisyklės. O tos taisyklės geriausiai, va, ką aš pamačiau, tas taisyklės, kai buvo Lytui. Ir ties su tom didžiausiam taisyklėm pradėjo suvažinėti. Geriausiu atveju dabar čia trojkė yra bočkė. Nu, aš pajokavau, aišku, bet... Negalima, aišku, sakyti, kad vieni geri, kiti blogi, visokių žmonių yra, nesvarbu, ar mes pataisos įstaigų ir kur, pas mus toli niekur eit nereikia, Vilniuje apsidarykim užėję ir matysim, kur jų yra gerų, kur yra blogų. Kaip viena iš darbo vietų būdavo bent ant tuose, pirmuose pataisos namuose tvarkdarys vadinamasis, kuris eina ir nutiestųjų patalpas vadinamasis prižiūrės, tvarko, šluoja, plauna. Tvarkinys. Tvarkinys. Tai tos pareigos stebelikusios? Yra. Ir dabar ateina pas jūsų? Bet jisai, ne, kamerų ne. Tik tai bendro naudojimo patalpas. Koridorius, dušas, virtuvė ir viskas. Kodėl patys nutiestieji, kurie gyvena, nes negali patvarkytis, reikia mokėti pinigus kitam?
Šičia tai aš negaliu pasakyti, nes va, dabar, kur aš esu, tai, sakau, visi kamerose būna. Tai tu tik nueini, va, ten virtuvėje, kad tau reikia pasidarė ir eini atgal. Viskas tavęs užakina, tu nebūni atrakintas. Tai nebus, kad aš pasidariau dabar, po savęs čia įsiplausiu, sutvarkysiu. Dabar tokios sąlygos, kad, nu, sutvarkyt, dieve. Paimi išlovį ir viskas, nu, išploviai. Bet jisai yra, vis tiek tas tvarkinys. Tvarkinys yra. Yra tvarkinys. Nu, praeina. Gauna, jo, praeina ten, vat, kiekvieną dieną šiukšlės surinkinėja. Nu, prie kamerų prieina, jeigu kažkam ten turi šiukšlės, tu pats jų neišnešinėjai. Gerai, nu ką, žmogus kažką veikia, užsidirba savo parduotuvės dar kažko. Iš jūsų kalbos galima suprasti, kad čia tie idealūs pataisos namai esantys tie Pravieniškių. Bet kastos egzistuoja, tarkim, nuteistuosius pagal rangą atskirai satina? Egzistuoja. Ar sumaišo, kaip yra? Egzistuoja, tai, aišku. Ar gydys atsėsti su bakūru tave pačiam triviečiam kambarį? Dabar jau pats tu turi to nedaryti. O paskutinis, koks buvo, čia tos kastus, tu jos turbūt niekada ir nesibaigs. Aišku, čia nuo to administracija tikrai nekalta, kad taip yra. Bet čia paskutiniu metu kalba, kad kaip tik dabar administracija stengiasi tą daryti. Aš negaliu sakyti tai, kad... Kas? Ką tai? O va tuos vadinamus nuskriaustukus meta su normaliais. Ir pažiūri, kas dabar ką darys. Nu, čia kaip ši čia... Darbo zona, tai kaip tik niekas nenori nieko daryti. Visi namo dar kažkur galvoja. Taip senai reikėjo gyventi. Aišku, ten už, kad kažkur kažkam kažkada skolos netidavė, ten kam, nu kam, to čia žaidimas. Kad nusikaltimą padarė ten koks ten, nu čia irgi žmogaus supratimų, vaikus ar kažką prievartavo. Tai tu tiesiog tik būk nuo jo tokiau ir kam. O koks jis ten ta kasta, nu kam, jinai reikalinga. Čia būtų daug paprasčiau taip gyvent žmonėm. Nu, koks ten skirtumas dabar, jisai ten ar, nu, vadinamas gaidys ar ne, nu, šitai pavadinimas. Bet Bakūrui iki nelygis būtų gyventi su tokiu triviečiam kambarį? Ne. Tai kaip tarp... Čia toli bėg nereikia, užtenka, ką pamatai. Aš sakau, bus 7 mėnesiai, užtenka, ką aš pamatau. Prasme, kur alė du pirštai N metų į viršų. Dabar nieko. Tai gal čia tie vadinami? Vienos arba čikės pageriam ir viskas. Nu tai... Čia gal tie, sakau, vadinami, save patys laikantys bakūrai, nes tie didieji tik išvežti. Jo, jau čia jau nėra čia. Bet... Blogiausiai tai jaunesnio amžiaus žmonės, nes jie vis tiek prisiklausė, dar nebuvę jokios įstaigose. Prisiklausė ten tokių, anokių yra, nuo tvarų ir jiem reikia žiūrėti kokių. Tiesiog jaunimas tai nuotikia tik tai nori. Jie nesupranta, kaip iš tikrųjų. Kai pabūna, paskui jau supranta, kad ne, neįdomus nuotikiai. Nu. Žiauriai. Nėra labai gerai arba labai blogai. Aš sakau, čia niekada nepateisins, nei vienas žmogus savęs nepateisins. Tu padarei kažkokį tai nusikaltimą, dar kažką, nu, gavai bausmę, pabūk tą bausmę. Bet irgi su tai neturi elgtis kaip su gyvuliuku. Dar viena, vat, anksčiau taip nebuvo, nežinau, būdavo ta pakartotinio nusikalstamo elgesio rizika, vertinimas. Būdavo 100 balų jau čia aukščiausia. Dabar 140, 160, ten turi skau, iš kur čia jūs tokių skaičių iš vis traukit. Nu daug, kur yra, tiesiog pakeičia ne ten, kur žmogui turėtų būti gerai. Nu. Tai jeigu nusikalstama rizika didėja, tai pataisos namai, kaip jūs sakėt, netaiso gadinimą. Tada tu negauni lengvos grupės, tai čia tu gadiniesi, vadinasi, tu nesitaisai. Tai vat, va, apie ką ir aš sakau, noriu kalbėti, nes tu čia nepasitaisai. Pataisos įstaiga, tai tai pataisyti turi, nepagadint. Kelia, sukelia, ten tas to nepadarė, ten ar kažko netliko, kažkur kažko neparašė. Nu. Buvau daug girdėjęs, bet teko ir pabendrauti su kalėjimų departamento direktorius pavaduotas, man atrodo, Šrauskas. Protingas žmogus. Čia gėlė dėl to, kad ne, jisai pasako tiesiog kaip yra.
Ne kažkur ten kažką sugalvojo, bet taip kaip yra. Va, parašyta, jo perskaitė, va, aš matau, tu matai parašyta viskas, ne aš parašiau. Žmogus, kuris dar bent eina kalbėti, čia daug kur, ir daug kas bendraut nori su to žmogumis, jis bent eina kalbėti. Ir gerų dalykų, va, kiek aš čia kaip atvažiavau, girdėjau, anksčiau nebūdavo ten drausmės grupiai televizorių, nieko. Tiesiog žmogiškumo tai reikia nu žmogui, kad ir pusę metų būna tam drausmės ten grupiai, nu vis tiek, tai žiūri televizorių, kas čia blogo, tame nieko blogo. Visi patenkinti dabar eina į lauką, žiūri televizorių, nu, gyvena kaip žmonės. Tai aš skaitau, va čia ir pataisu gal žmonės, o ne pagadina. Kai to negalima, tau to negalima, nu ir sėdi. Nu ir kai atsikėlė blogos nuotaikos, ai man negalima, nu tada ir prasideda žodžių žaismas, paskui tarnybinių krūvos. Bet gal su kaliniais turėtų ne kalėjimo departamento direktorius vadovas? Ne. O vietinis vadovas? Aš manau taip. O kaip vietinis laikinasis dabar pasus? Bendravau aš su laikinu. Negaliu nieko irgi blogo pasakyti. Tiesiog žmogus daug ko nu, nesuspėjo, nes jie labai dažnai keitėsi. Tai daug nesuspėjo. Man vis tiek paliko tą ne akmenuką, o akmenį. Dainius man paliko tą akmenį. Dainius kaip tai... Sušinskas. Kodėl? Jis paliko. Nu va, paskutinis, kas buvo jo padarymas, sakau, jisai pas mane atvažiuodavo savaitgaliais net. Sakau, tu pabūk su vaikais, pasivaikščiok, tai bus nauda kažkokia. Savaitgaliais kur? Kaip dar dvojkiai buvau. Ir savaitgaliais atvažiuodavo mane kviesdavo į kabinetą kalbėtis. Nu, kas tau, kas tau, jo, kas tau negerai, ko tai trūksta, nu ten būdavo tų pokalbių visokių, nu aš pasiūlydavau, kad jūs geriau su vaikais, nuėkit pasivaikščius, laukia kas nors, nu jis man tavo pusmetį spets būro, tai tokį, atsisveikinom, pabuvau, aš man, aš tai, nu to, man nieko neatsitiko, nu, pabuvau tokiose sąlygose, nu kas, kas čia blogo, aišku, nieko gero, bet, tos sąlygos, tai vat ir blogiausios, tai kad tu, kada va gauni tos būros arba drausmės, tai čia va žmonės šeimas praranda. Aš nesakau, kad aš tą padariau, bet čia didelė tikimybė. Bet kiti suranda naujas, sukuria šeimas. Va, ir jūs pats minėjot, kad čia taip pat sukuria šeimas. Taip. Vyksta dar tiesiog susirašinėjimais su... pažinčių tarnybams, ar kaip čia pavyzdžiui? Ne, nevyksta. Tai aš susitokiau, aš įstaigoje susitokiau. Bet... kitas dabar etapas. Bijot, kad nelauks? Čia mes nebijom. Čia mums dabar nežinau, kiek paliko teismukas pusėj metų dar. Mhm. Nu, vat aš su savo šiuo važiavimu ir vat to pasidarimo, tai va visą krūvą savo tų... Niekas čia man atėjo per prievartą, nieko nepadarė. Čia mano elgesys, pasiekmes mano elgesio. Tai šeima, sveikata ir vėl kalėjimas. Vėl kalėjimas. Bet gal išeisit vis tiek anksčiau ir vėliau bus kalėjimui amen? Tai jau bus amen, turi jau būti amen, nes viskas. Dėl to vat ir sakau, gal kartais geriau tų galiukų vis nesineštų, nu. Bet taip gavosi. Iš vis man vat kartais aš kaip pagalvoju keista, kaip tu parašai ir kažkur kažkas negerai, tu atkreipiesi, kaip dar žmonės į tai reaguoja. Nes kartais su kibinetu ir kareit pagalvoji, kad aš pats savo neįdomus, tai kam aš galiu būti įdomus. Nu, čia neturi būti įdomus, tiesiog yra dalykai, kurie vyksta ir nereikia kai kurių dalykų slėpti. Nereikia paslėpti, nereikia apsimest, kad viskas gerai. Aš negaliu sakyti, kad čia pas mumis visi tą kelią rožėm nukloti, mes čia vaikščiom, mergaitės va prie mus laksto, mes čia visi džiaugiamės. Ne, nu, visokių žmonių yra. Nėra vien tik tai mūsų geras arba vien tik blogas elgesys. Pareigūnai irgi nerobo, tai visokio elgesio būna. Nu, buvo kažkam nenuoti, kad dar kažkas tuo metu nepabendrauk, pabendraus kitą dieną. Dabar nepatinku jau trečias mėnesis.
Aš visada skaitau jokios, pavyzdžiui, meniu, mūsų padarytas meniu, aš skaitau meniu, kas turi būti mūsų meniu, ir jau trečias mėnesis aš negaunu nieko kisėliau, su jais per mėnesį būna tik 4 kartus. Nu, aš paprašau, aišku, nu eina ten, atneša tada į indelį, va šiandien ta pati situacija buvo. Kaip tik po pokalbio su kalėjimo departamento direktoriaus pavaduotoju, sakau, gaila, kad nebuvo anksčiau. Nu, matau, kad meniu pasirašytas, patvirtintas kalėjimo departamento direktoriaus, jau viską matau, įsakymo numerius, datas, viską matau, sakau. Bet kažkur parašyta kisėliaus, kur vėl aš jo negaunu, jau čia 3., 4. mėnesis. Tikrai tau atnešim, o kitiem, tai kiti matai, nieko nenori. Nu, atneša man ir kiti žmonės iš karto, o tai kodėl mum ne? Tai jums atsigerėt jau kompato, kisėliaus nereikia. Reikia, nu ir paskui pasidarai vėl blogas tu, nes atrodo, nu kam tu pasakėjai. Nu, bet jeigu tai galima, nu tai... Man irgi reikia atsikelti į patikrinimą, viską reikia padaryti, aš padarau ženklą nešiuot, aš jį užsidedu, aš jį nešioju, nu. Jeigu aš to nedarau, tai mane už tai nubaudžia. Vienas žmogus man sakė, nereikia kalėjimui sėdėti ir nebus bėdų.